Labą dieną. Vadina. Tai šeši pralaimėjimai iš eilės. Galima sakyti, kad tai juodžiausias Jasikevičiaus atkarpa. Tai kas darosi su mūsų Žalgiriu? Iš karto ir nugazdina šeši pralaimėjimai. Nu, tai. Praėjusiais metais buvo labai sunki situacija, bet buvo šeši laimėjimai iš eilės. Tai gal tikėsimės ir lauksim, kad Žalgiris pakartos praėjusių metų tokį teigiamą spurtą. Na, o iš tikrųjų, vertinant Žalgirio galimybės ir pasirodymą, tai didelės nuostabos čia nėra, aišku. Vis tik mūsų sudėtis dar neįsivažiuoja, neįsikerta į tą, arba sunkiai įsikerta į tą vadinamą sistemą, kurią Jasikevičius propaguoja. Atskiriem žaidėjom galbūt lengviau, kitiem ne, bet kur grandinė silpna, tai tada visas kūnas tada trūkinėja. Tai kažką panašaus ir matome. Iš tikrųjų nėra to solidaus, užtikrinto ir pastovaus žaidimo, todėl ir tos nesėkmės. Bet ar čia galima manyti, kad tas, vienas laikytas stipriausių, tas legionierius Perezas sumaišė kortas, ar čia ir kiti neįsivažiuoja į tą sistemą, kas yra tada, kaip ne galima tik, būtų žiūrėti? Vieną kitą žaidėją, kuriam nesiseka tą dieną, galima palaikyti ir ant solo, čia nieko nesitiktų, bet visa komanda buksuoja, rezultatyvumas yra... Na, vienas iš žemiausių visoje Eurolygoje. Aišku, gynyba nebloga, bet vien gynyba neatpirksi kitos komandos pelnytų ten 70 ar 80 taškų. Namuose mes, būdami tarsi favoritais, tokios viltys buvo sezono pradžioje po praėjusių dviejų sezonų. Namuose pralaimim lentelės kaimynams ir paskui turim nuo šiandien pradėti vytis. Bet tai tarkim vis tiek, žiūrėkim, jeigu, tai gal jie psichologiškai tie krepšininkai nepasiruošė, nes LKL lyg tai jie ir pavyksta ir laimėjo, o dabar Eurolyga, ir nelabai kažką. Tai kas yra, gal ten per silpna? Kalbėjau apie sistemą. Tai, legendinis mūsų treneris Vladas Garastas yra pasakęs. Aš galiu bet kokią sistemą sugalvoti, bet kas ją gerai įvykdys, tai galbūt čia ir yra tas sindromas. Be abejo, komandos vadovybės paruošti deriniai, visa taktika yra aptarta, įrodyta, kad ji gera ir tarsi reikėtų ją sekti ir bus ir geri rezultatai. Bet atskiri žaidėjai jau minėjo, kad galbūt sunkiai įsikerta į tas schemas. Ir man kas labiausiai nepatinka, aš vis tiek turiu nors žipsnelį kritikos pasakyti, kad nematau aš džiaugsmo žaidėjo akise. Jie tarsi įsprausti rėmus. Išpildyti tą sistemą, kuri jiems galbūt netgi ne visai prie širdies. Bet tarkim, Jasikevičius yra pasakęs, kad jo sistema gera ir kad čia nėra ką kalbėti, kad esakai sumėtų, tai disciplina ir sistema gera, kai nesumėtų, čia viskas blogai. Tai kaip vertinti tada patį trenerį, jeigu jis mato, kad neina ta jo sistema, bet jis neieško kito kelio? Jo sistema jau yra pasiteisinus, tiesiog žaidėjai nauji atėję, jie sunkiai į ją įeina į tą sistemą. Tai gal kažką tai reikia keisti tada? Aš manau, jos reikia pratinti prie tokio sunkesnio, gal uždaresnio žaidimo, kokį propaguoja ta Jasikevičių sistema. Blogiausia, kad atskiriem žaidėjams sunku save realizuoti kažkaip labai efektyviai. Jie varinėja tą kamuolį, tarsi kamuoliuką golfo aikštynę, ar ne, kol įmes iš pokrepšio. Juk yra visokiausių metodų. Jau nevardinsiu, jau vien tik tai metimo iš toli efektyvumas, koks yra prastas, nors situacijosgi tarsi sukūrimas. Bet aš sakau, buvimas tose rėmuose jau iš anksto užprogramuoja žaidėją būti itin drausmingų, netgi pernelyg susikausčiusi. Tarkime, tas pats treneris Garastas yra užsiminęs, kad esą Jasikevičius per daug laksto prie to šoninės linijos. Gal iš tiesų jis laksto, tada spaudžia kažkaip tai psichologiškai tuos žaidėjus ir jie gal tada kažkaip pasimė. Tai tas spaudimas yra kartais labai naudingas. Kiek rungtynių buvo, kai žaidėjai teisinasi po pralaimėjimo? Mes blogai įėjom į rungtynės, blogai nusiteikėm. Tai tas lakstymas šalia yra ir jų prabūdinimas, sužadinimas, kad atkreipti dėmesį į kažkokias detales reikalavimas. Čia yra normalus, sakyčiau, be abejo, per daug gal kartais emocionalus, bet toks komandos valdymas. Daug tokių trenerių yra. Tai šiandieną visgi žais Žalgiris su Valencija, bet ar galima manyti, kad mes dar galim kažko tikėtis, ar jau devyni pralaimėjimai ir jau galim manyti, kad jau baigtas mūsų tas čempionatas šiemet?
Apie pateikimą atkrintamasias šiandien tikrai dar nekalbėkim. Mes, na, pradėkim nuo bent vienos pergalės. Žaidėjom labai to reikia. Labai nepatinka, kai mes pralaimim tiem varžovom ir ypač namuose, kuriuos turėtumėm įveikti. Manau, kad mus slegia kaip favorito rungtynių ten lyderio vaidmuo. Ir mes visą laiką žaidžiam prieš geresnės komandas ir dar išvykoje geriau negu namuose. Va čia tas psichologinis barjeras, laukiu, kada jis bus peržengtas. Galbūt šiandien. Na, būtų smagu. Dėkui Jums už pokalbį.